Aš esu Andrius Vincikauskas, čia esu mano Visockaitė, labai garsi krepšininkė, šiandien pasikvietėm į svečius, kad padėtų man truputį pravesti treniruotę ir galvoju, kad kaip visą laiką, kuo mažiau kalbų, kuo daugiau darbų, tai po truputį pradėsime treniruotis, kuo daugiau aš viską žino, pradžiai pamatysime visą laiką parodyti viską, ką galima daryti be kamulio, o paskui viską su kamuliu, nes galbūt ne visi gali rašinėti namie šiuo metu. Kamuliu, tai paprasčiausiai yra krosoveris tarp kojų, bet imituokite vis tiek, kaip sakau, dribblingą, tai vis tiek stovite maždaug pečių plotyje, sumušu kamuliu, pagaliau tarp kojų, nuleidžiu pečius, matydamas gynėją, nežengti kamuliu, grįžtu atgal, tada vėl sumušu šičia, kontrolinis grįžtu ir tai maždaug kokią pabandom dabar. 10 kartų, 1, 2, 3, gal 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir viskas tas pats kamuolio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viskas labai gerai gausi, kad šiandien bus daugiau esminiai dalykai yra kojų darbas. Jis yra pakankamai sunkus. Kaip sakau, pradėsim po lengviausio, eisim į aukštesnį turbūt lygį. Viskas tas pats yra be kamuolio pradžiai pastatyti 10 vieną koją, 10 kitą. Stovim pakėlęs koją, sumušu kamuolį, leidžiuosi ant dviejų kojų, tai sugrendu žemyn, tada vėl atsistoju. Vėl sumušu pauzelę, tai tikrai pamanysime padaryti, kada darau pauzę, prieš tiesiog turi būti apačiokai, sumušam kamuolį, pauzelę, žemiau kūną kartiškai, opa, čia gerai, paskaičiuokit, 9, 10, ir kitą koją, viskas tas pats, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir viską tą patį pabandom su kamuoliu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir tą ranką. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Labai gerai. Ir dabar po truputį įdėsime dar visai kitus dalykus. Tą patį pažandysime padaryti be kamuolio, stovų šone. Susivaizduojame čia į kažkokį vietinį tašką. Sumušu kamuolį, stovų kairė dešinė, nes dešinė yra kamuolys. Ir tada sumušiau kamuolį, grįžtu atgal. Turiu vieną mušimą įeiti ir vieną išeiti. Sumušiau, atsistojau, sumušiau, grįžau atgal. Visą tą patį padarom 10 kartų be kamuolio. Ir sumušiau. 1, žemiau. 2, 3, 4, 5, 5, kojom. Šimą kamuolį, 8, 9, 10, labai labai, dar antrą pusę, viskas tas pats, sumušiu kiekį, sumušiu kiekį, labai gerai, labai svarbus tas kojų darbas. Ir dabar padarom viską tą patį su kamuoliu. Thank you.
dabar viską tą patį padarysime turbūt iš kitos pusės, pradžioje išpirsime apie kamuolį, rodo kaip viskas atrodo su kamuoliu, tada gynėjas stovi arti kontakte ir man reikia pasidaryti erdvės. Aš gavau erdvės ir tada galiu matydamas gynėją, turėdamas erdvės apžaisti ar į dešinę ar į kairę pusę, tai mokysimės pasidaryti dar kartelį erdvę, atsiprašau su vienu pušimu ir dabar visų pirma dešinė ranka, kairiečiai vanduoja eina būti atgal, jau matote į geltoną ir paskui eina į kilpą, taip atsistoja. Ir dabar tada sumušiu dar kartą, tada eina dešinė koja ir vėl ateinu pats į kontaktą pas gynėjai. Turi būti judesys, tai kad matyti, kad galbūt iš šono labiau tai, kad atsistoju šitai pasidaryti erdvę ir tada vėl eina į kontaktą. Pasidaryti erdvę, vėl eina į kontaktą. Tai pabandom prie kamerą, 10 dieną, 10 kitą erdvės kontaktas, erdvės kontaktas, erdvės kontaktas ir taip turėjau būčiau, opa.
Gerai, atsisakyti kurį. Gerai. Gerai. Ir dabar įeisime truputį kitus variantus, tai yra labai paprasti, daug naudojami, bet pakankamai aukštam lygyje, tą patį padarysime tik tai su priešinga ranka. Šoksiu čia, dviem kojom nusileidau, parodžiau gynėjui, kad eisiu tą pusę ir pakankamai čia, taip. Tai pakankamai paprasta, tai padarysime iki 10 galbūt. Vieną pusę, dešimt, kitą koją buvo paprastesnių. Tai šok ant dviejų kojų, parodžiau, kad eisiu ten ir nuimtis. Vėl stovėm atgal, opa, ir kaip 10 kartų, į vieną ir 10 kartų į pusę. Vienas. Okay.
Ir dabar toksai mūsų esminis ir pakankamai sunkus labai dalykas, dėl galbūt čia ir nu, visiems bus pakankamai sunku, bet išmokti būtinai tą reikia. Tai yra stovi plačiai, viena koja, kaip matote, yra pasirinktime. Darau su kontroliniu grimlinimu, kiek skerba truputį į priekį, tada statai visą tausinę eilę koją į pilką šio atveju, kaip sakau, vietą, tada stupuosim, persistatau į mėlyną, kairę koją į raudoną ir galėsiu nuotraukti, tai dar kad gali lietai, yra tas skerbas, tada yra pilka, dešinė koja į mėlyną ir į raudoną. Taip, dar kad gali pavaduoti vos pavaduočiau, susimušiu į mėlyną. Dar truputį greičiau, paleidžiu į kontaktą, pagąsdinant tai su šičia, persistačiau, sukuosi žemai, persistačiau žemai ir bandysiu su kamuoliu šiuo atveju kairę pusę truputį greičiau. Tai žemas. Šį čia turėjau, taip, tai buvo Simona padaryti, kai nežinau, buvo 10 kartų. Dar labai netoli, manau, dar kartelę. Aš jau tikrai nenoriu labai matyti, kad Simonas negalėjo mes. Prie kamuolio darbo, bet esmėlėme aš parodžiau per Simonas, tai yra džiamas su mušimu, pilkas, mėlynas, raudonas. Atsistojom. Ta, ką darėm prieš tai, praktiškai viską sujungėm į vieną, nuėjom prostelį. Dar kartelį, tai yra džiamas, čia persikirčiau, atsistojau, nuėjom. Simonas su kamuolis, tai daro. Nusileisk greičiau viršutinę dalį. Ir dabar
sujungiam per truputį ir jungsim tokį vieną dalyką, kuris pirmumą, kas taip ir aš manau, kaip yra labai svarbus dalykas, ir darysime per kojų į dešinę pusę, bet tą patį pradžiai galvojus be kamerą, ir į ką mes darėm pačiu, kur pradžioj vinduotis yra. Per kojų, tada statausi koją prie kairės, tai jau toną plotą, persitinu sustingumu ir nueisiu į dešinę šiuo atveju pusę. Tai aš dar kartą neparodau be kamerą, kaip daryti, nes dauguma negali galbūt užlėti. Persistinčiau, sukuosi, einu. Ir truputį greičiau, tai persistinčiau, sukuosi, einu. Stengiuosi išlaikyti gerą stovėseną, abi dvi kojos dirba tarp kojų, rodau, kad taisiu galbūt į kairę pusę, statausi ir į dešinę. Tai dar didesnio truputį greičio, bet tarp kojų sukuosi, einu čia. Daug labai įdomaus kojų darbo, kuris yra labai naudingas ir labai, kaip sakau, aukštam lygiui, bet darant tikrai žinau, kad ir mažiai krepšininkai, kurie sportuoja ir vyresni. Pradžiai sunku, bet paskui labai neblogai gaunasi. Prašau, Simona, su kamuoliu varymu. Ir nuėjau į šitą pusę, taip?
dar kartelį pabandau lėtai tarp kojų pasikelti, nuėjau, nes prieš tai jau vieną pusę gyvėje bandau gauti, tai turbūt dabar jau greitai tarp kojų pasikelti. Ir dar vieną kartą pabandau, dešimtas pasimokymas reikšti. Tai parodyti vis tiek reikia su pečių pėdų juostą šitą įdėsi. Bet tai su šičia ne. Ir tada nuėjau ten. Tai pabandom, kad būtų viskas. Tuo tiksliau čia ir nuėjau ten. Palom. Viso geros dienos. Viso gero.